Europos greitkeliu. Laida Europos greitkeliu pristato Europos komisija. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida Europos greitkeliu, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Šią savaitę lygiai 10 metų nuo to, kai Rusija ėmėsi Krymo okupacijos ir lygiai 2 metai, kaip ji pradėjo plataus masto karą prieš Ukrainą. Į tai žengiam Kremliui žudant ne tik ukrainiečius, bet ir priešininkus iš Rusijos. Tuo metu Europos Sąjungai pirmininkaujanti Belgija skelbia, kad bendrija sutarė dėl 13 sankcijų Rusijai paketo. Mūsų pašnekovas eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Sveiki. Sveiki. Tai mėnesio pradžioje jūs pats lankėtės Ukrainoje, galbūt pradėkime nuo to ir įteikėte prezidentui Volodymyrui Zelenskijui 50 rekomendacijų. Papasakokite, kas tam per rekomendacijos ir kodėl. Na, mūsų darbo grupė buvo sudaryta pagrindu būtent prezidento Zelenskio taikos formulės ir 8 punktų taikos formulėje yra žala aplinkai. Aplinka, na, tapo tokia visų, tiesą sakant, konfliktų, karų fone aplinka dažnai būna ta nematoma auka, nes aišku, kad dėmesys susifokusuoja į žmonių aukas, į žmonių kančias ir tai yra normalu. Tačiau prezidentas Zelenskis savo taikos formulėje numatė, kad Rusija turi atsakyti už visus karo nusikaltimus. Ir taip pat kalbant ir tuos, kurie yra padaryti Ukrainos aplinkai, todėl buvo sudaryta darbo grupė, jo paties iniciatyva, kuriai ir vadovavo jo kabineto vadovas Andrijus Jermakas, kurioje taip pat dirbau ir aš, ir mes parengėme jau nuodugnes kruopščias rekomendacijas, kaip reikia užtikrinti, kad būtų renkami įrodymai, kurie vėliau galėtų keliauti į tribunolą, kaip galėtų būti apskaitoma žala daroma aplinkai Ukrainoje, kokie yra galų gale, kokios yra ilgalaikės pasekmės ir panašus punktai. Mes rėmėmės išskirstėme tą į tris tokios pagrindinės dalis, tai pirmiausia, tai būtent rinkimas įkalčių, antra, tai darbas su tarptautinė bendruomenė, užtikrinimas, kad ir Romos statute atsirastų nusikaltimai prieš aplinką, ir trečias punktas jau labiau susijęs su Europos Sąjunga, čia mes daug prisidėjome formuojant, kokie tolimesni veiksmai reikalingi ir Ukrainai įgyvendinti, kad tai padėtų ir paspartintų Ukrainos prisijungimą prie Europos Sąjungos. Taip, ir bet šiaip kokia nuotaika tuo metu buvo Ukrainoje, kai jūs buvote, tada dar nebuvo Avdijivka prarasta ir kaip manytumėt, ar stiprus dabar yra tas pokytis? Na, žinote, pirmiausia, aš žaviuosi prezidentu Zelenskiu ir net to susitikimo metu jisai vis tiek neprarado to šmaikštumo, to pozityvumo, energijos, kas, mane kas kartą su juo susitikus tas žavi, kiek jisai semėsi, kiek jisai turi tų vidinių jėgų. Situacija, aišku, kad nėra lengva, bet, Ukraina puikiai supranta, kad jie neturi jokio pasirinkimo. Ir čia aš norėčiau, kad ir tiek Europa, tiek Jungtinės Amerikos valstijos suprastų tą patį, kad mes neturime jokio kito pasirinkimo. Tik remti Ukrainą tiek, kad jie galėtų sėkmingai atsilaikyti, bet ne tik atsilaikyti, o galų gale ir užbaigti karą jį laimėdami. Nes šiandien dienai susidaro tas įspūdis dažnu atveju, kad ta parama, kuri pasiekia Ukrainą, ji yra tik tiek, kad jie gebėtų atsilaikyti. Bet mes matome, kad net ir šiandien priimtas sankcijų paketas svarbu, įtraukta daug asmenų, bet vėlgi, drąsos priimti sprendimus, kalbant apie ypatingą energetikos sektorių, iš kurio Rusija vis dar uždirba labai didelius pinigus ir iš kurio finansuoja karo mašiną, propagandos mašiną, nepakanka. Sankcijų apėjimas, Rusija buvo daug geriau pasiruošusi, manau, nei mes įvertinome apeiti tas sankcijas.
juos remia dėja, bet tą teroristinę valstybę remia daugelis tų aplinkinių šalių, per kurias dažnu atveju sankcijos ir yra apeinamos ir todėl manau, kad na, reikalinga visai kita priežiūra tų priimtų sankcijų, tai tie sprendimai yra privalomi, o galiausiai manau, kad mums reikia turėti ir ilgalaikį planą. Nes šiandien dienai Putinas laukia. Jam nesvarbu yra žmonių gyvybės, jam nesvarbu yra jo karių prarastų skaičius, jie sėkmingai rotuoja. Kai tuo tarpu na, mes, demokratijos, pirmiausia, ką mes saugome, tai yra žmonių gyvybės. Kalbant ar ne apie tas sankcijas, štai ir Lietuvos užsienio reikalų viceministras Simonas Šatūnas sakė, kad jau reikia kalbėti apie 14 sankcijų paketą ir kad tai nebūtų tiesiog pavienių asmenų sankcionavimas, kaip numatyta 13-ame, o kalbėti apie sektorines sankcijas, nes jos daro tą didesnę žalą. Tai kaip suprantu, tos kalbos apie tą 14 paketą dar nėra prasidėjusios. Na, šiandien ambasadoriai tik priėmė sprendimą dėl 13-ojo vadinamo, bet na, tos kalbos jos niekada nesibaigia, tos diskusijos jos nuolat vyksta ir tų idėjų, siūlymų jų visuomet yra daug, bet aišku liekama prie optimalaus varianto, kuris užtikrintų, kad galėtų būti priimtas ir nei viena iš šalių narių nevetuotų, nes reikia bendro visų šalių narių priėmimo. Bet kitas dalykas, į kurį aš irgi atkreipčiau dėmesį, tai didelis žingsnis buvo padarytas didžiojo septintuko Australijos Europos Sąjungos sutarimas dėl tų vadinamųjų naftos pardavimo lubų, ties 60 dolerių riba. Tačiau, na, Rusija sugebėjo ir tą po kažkiek laiko tas lubas apeiti ir toliau sėkmingai pardavinėti naftą, apeidinėti taikomas sankcijas. Vėlgi reikia grįžti prie šito sprendimo, reikia peržiūrėti, kodėl jisai neveikia. Tai šiuo atveju sutinku, kad sektorinės jos yra labai svarbios, bet labai svarbu yra ir įgyvendinimas ir nereikia pabėgti nuo tų sprendimų, kurie jau priimti ir tikrai geri sprendimai, tačiau na, Rusija prisitaikė lygiai taip pat, kaip jie sugebėjo prisitaikyti ir kariaudami, mes matome visai kitokio tipo apšaudimus, nes na, Ukraina dabar daug geriau gina savo dangų, Tačiau Rusija jau pradeda taikyti visai kitus metodus ir jų tikslas yra vienas, bet kokią kainą palaužti ukrainiečių valią priešintis. Ir šiuo atveju ta valia, jinai smarkiai yra priklausoma ir nuo mūsų paramos. Ir tai, kuo Rusija šaudo į Ukrainą, mes taip pat matome, tarp tų raketų yra ir Šiaurės Korėjos raketos, kuriuose tyrimas rodė, kad rasta yra ir amerikietiškų, ir europietiškų komponentų, įskaitant vokiškus ir olandiškus. Ir iki šiol vis būdavo dar, na, kalbant apie tuos paskutiniuosius sankcijų paketus, kalbama, kad reikia užkirsti keletam sankcijų apeidinėjimui, žiūrėti, kaip jos veikia, neveikia, bet, na, akivaizdu yra, kad kažkodėl to vis nepavyks padaryti ir mes matome tos apeidinėjimus. Kodėl taip yra ir ar iš viso yra įmanoma tai sustabdyti? Na, tai nėra lengva padaryti, bet aš manau, kad griežtesnis taikymas ypatingai dvigubos paskirties prekiams jis galėtų būti. Tai žinoma reikštų daugiau biurokratijos, tai reikštų kažkam galbūt negautus pelnus, bet mes neturime kitokio pasirinkimo. Vis dar susidaro įspūdis, kad na, mes naiviai galvojame, kad na, šis karas vyksta kažkur labai toli nuo mūsų ir mums tiesioginės grėsmės nekelia. Tai šiuo atveju tai yra labai naivios mintis. Ir aš manau, kad na, čia pirmiausia mes turime peržiūrėti dvigubos paskirties prekių eksportą. Ir na, nereikia būti genijumi, pasižiūrėjus į statistiką, pamatyti, kaip staiga šalis, kaip Kirgizstanas, Tadžikistanas, netgi tos pačios šalis, kaip tiesą sakant, Turkija, staiga eksportas į tas šalis labai smarkiai augo. Tai
čia, aš manau, mes galime ieškoti tų sąsajų ir bandyti kardyti ypatingai bent jau dvigubos paskirties prekes. Nes dvigubos paskirties prekes tai yra tos, kurios naudojamos karinėje pramonėje. Iš tikrųjų, politiko skelbė 5 būdus, kaip galėtų Europa prisidėti prie pagalbos Ukrainai laimėti šį karą, ir dalis dalykų yra tai, ką jūs ir kalbate, ir dėl tos dvigubos paskirties prekių, ir dėl naftos kainos lubų kontrolės griežtesnės, to pačiu čia yra parašta ir galiausiai pasakyti ne Rusijos branduoliniam sektoriui, nebepirkti rusiškų dujų, nes yra šalių, kurios vis dar tą daro ir praėjusiais metais supirko dar daugiau kaip ten Belgija ir Ispanija nurodyta tame tekste, ir uždrausti rusiško aliuminio importą, nes apie 80% pelningų metalų nėra sankcijų. Ar galima išvis tikėtis, kad štai vat, bus priimti štai tokie sprendimai kada nors? Na, tai aš noriu tikėti, kad ne kada nors, o artimiausioje ateityje, nes tie sektoriai, kuriuos jūs išvardinat, metalai, energetika, na, jie neša didžiausius pelnus. Ir čia du svarbus aspektai. Tai viena yra tie sektoriai, iš kurių yra uždirbami dideli pelnai, ir aišku, yra maitinamas biudžetas. Antra yra ką minėjau, tai dvigubos paskirties prekės, kurios yra naudojamos konstruoti karo mašinai ir naudojamos karo pramonėje. Tai šios dvi kryptis yra labai svarbios, bet čia privalo būti 27 šalių sutarimas. Mes žinome, kad ta veto teisė labai plačiai naudojama, ir dėl to dėja tos realios problemos, ar bent jau tie realūs veiksmai, kurie turėtų įtakos, jie dažnu atveju yra apeinami. Aišku, mes turime suprasti ir tą realybę, kad taip pat atrodytų nesolidu, jeigu būtų padėtas ant stalo sankcijų paketas, dėl kurio šalis narės iš vis negalėtų sutarti ir priimti jokio sprendimo. Tas, aišku, vėl maitintų Rusijos propagandos mašiną, kuri kapitalizuoja bet kokią progą parodyti, kad lyg ir mes nesame vieningi, palaikydami Ukrainą ir taip toliau. Kurie sugeba jau išnaudoti tai, kaip amerikiečiai nesusitarė dėl paketo pagalbos Ukrainai taip pat. Ir na, čia yra to nuogąstavimo labai daug pastaruoju metu dėl Donaldo Trumpo, ypač ir paties NATO kontekste, dėl įvairių jo pareiškimų. Ir na, klausimas tuomet, kurį užrašiau mūsų laidos štai anonse, yra toks, štai ar matant, kaip yra tų dvejonių Amerikoje, bandant apsispręsti dėl paramos Ukrainai, ar galima tikėtis iš Europos, kad ji imsis tos lyderystės? Ar galim to tikėtis? Na, aš manau, kad mums nėra kitos išeities, ir Europos Sąjunga seniai turi būti atsakiusi tą klausimą dėl vis dėlto taip. JAF yra mūsų saugumo garantas, JAF yra mūsų partneris, tačiau mes privalome turėti galimybės apsiginti ir nesant politiniam sprendimui iš Jungtinių Amerikos valstijų, arba bent jau turėti bendrus atgrasimo planus, gynybos planus. Ir net nebejoju, kad apie tai bus daug daugiau kalbama nei anksčiau. Jau dabar yra pakankamai plačiai kalbama apie kitos komisijos sudėtį, kad joje galimai atsiras komisijos narys atsakingas už gynybą. Tai nebus, aišku, labai paprasta pozicija, nes šiandien dienai tų galių komisija turi labai nedaug, kalbant apie gynybą. Bet vėlgi, tai yra momentas, kurį mes turime išnaudoti, gilindami tas galias, gilindami tą pačią europinę integraciją, galų gale grėsmių suvokimą tarp šalių narių. Kiek realu, kad iš tikrųjų atsiras portfelis to gynybos ministro, ką jūs ten girdite, ir to ministro, sakau, eurokomisaro, ką jūs ten girdite, ir ar tai reikštų, kad kažkokio profilio neliktų, jis būtų to pakeistas, kokios tos kalbos? Na, pirmiausia, nuolat įvyksta vieni ar kiti pasikeitimai, kalbant apie portfelius, bet kas
ir kaip atrodys na, komisija, tai spręs jau paskirta komisijos pirmininkė. Ir na, dabar tai yra tiesiog būrimas ir labiau gandų aptarimas, nes turim sulaukti to momento, kai bus paskirtas ar paskirta pirmininkė. Tai turėtų įvykti šią vasarą ir ji pradės jau na, kartu su savo vizija. Jeigu atsimintume 2019 metus komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen tuomet pagrindinių prioritetų įvardijo žalįjį kursą, įvardino skaitmeninę pertvarką ir būtent apie šiuos prioritetus, bet aišku, mes gyvename visai kitų laikotarpių, apie šiuos prioritetus ir buvo dėliojami komisijos narių portfeliai. Dabar net nebejoju, kad esant dabartiniai geopolitiniai situacijai, esant dideliam konkurencingumui ir klausimams dėl Europos pramonės ateities konkurencingumo galų gale, tai na, ateities komisija greičiausiai bus vis dėlto dėliojama apie šiuos mandatus, bet vėlgi. Tai yra grinai mano asmeninės labiau įžvalgos, niekas nėra konkretu, kol to nepatvirtina komisijos pirmininkė. Tai šioje vietoje dar galite prisipažinti, ar tikėjotės, ar žinojote, jautėte, kad ji sieks antros kadencijos? Mes esame su pirmininkė ne kartą apie tai diskutavę ir kalbėję, kokios priežastys ir kodėl verta būtų, kodėl neverta, bet na, tas sprendimas buvo priimtas visai neseniai, bet aš aišku labai džiaugiuosi tuo sprendimu, aš manau, kad tai yra puiki lyderė, Europa turi veidą, turi sielą, tai buvo vis dėlto žmogus gebantis reaguoti į Europą ištikusias krizes ir parodyti, kad na, Europos Sąjunga nėra kažkokia mistika pabėgusi toli nuo valstybių narių ir realybės, su kuria susiduria europiečiai, o atvirkščiai Europos Sąjunga geba reaguoti, tai pirmiausia, aišku, buvo COVID išbandymas, kur na, didelis iššūkis teko valdant pačią krizę ir išsaugant Šengeną, nes jau daug kas pamiršo, bet šalis narės na, norėjo užsidarinėti savo sienas ir tikėdamasi, kad kažkaip COVID-19 pandemija gal praeis šalia ir tai aišku kėlė grėsmę Šengenui, bet antras dalykas bendras vakcinų pirkimas, tai buvo tikrai labai svarbus momentas, kur nesvarbu valstybės narės dydis, nesvarbu jos BVP, visos šalis tuo pat metu gavo vakciną ir kartu mes išėjome iš tos krizės. Tai tikrai svarbus europinis momentas, po ko sekė kitos kartos ES priemonė, kuri vėlgi pralenkė laiką. Mes matome ir vėliau prasidėjus Rusijos invazijai į Ukrainą buvo irgi šiek tiek na, pakeistas naudojimas, nukreipiant jį dar labiau į energetinių resursų investicijas. Ir aišku, Ukraina, didžiulis prezidentės darbas, tabu buvo klausimas apie Europos Sąjungos plėtrą. Diskusijos, bet jokių realių veiksmų artimiausio ateityje nebuvo numatyta. Ir ta pozicija pasikeitė kardinaliai tiek šalise narėse, tiek institucijose ir tai yra labai labai didelis jos asmeninis darbas. Paskutinis klausimas, mes šioje laidoje daug kalbėjom apie sankcijas ir dabar štai buvo paskelbta, kad Didžioji Britanija paskelbė sankcijas 6 pareigūnams, vadovaujantiems kalėjimui, kuriame mirė Rusijos opozicionierius Aleksejus Navalnas, visai dar apie tai nepakalbėjom, bet ar mes galim tikėtis iš Europos Sąjungos pusės taip pat kažko panašaus? Net nebejoju, tiek prezidentė, tiek kiti kolegos tuo metu dalyvavę Müncheno forume jau susitiko su Julija Navalna ir na, tas parama, kalbant apie tuos likusius demokratus, kurie siekia na, demokratinės Rusijos, visuomet buvo iš Europos komisijos ir čia taip pat, aišku komisija reaguos. Bet aš vieną svarbų dalyką galbūt noriu pridėti, nes na, ta diskusija tokia labai plati, tai tų priežasčių, kodėl
kodėl reaguoti į Rusijos veiksmus privalu, jų buvo ir iki Aleksejaus Navalno mirties. Ir mes žinome, kad pirmą kartą Aleksejų Navalną taip pat Rusija bandė nužudyti 2020 metais, kai tik atsitiktinumo dėka jisai išgyveno ir po to vos atsistatęs buvo uždarytas ilgiems metams į kalėjimą. Ačiū Jums, kad skiriate laiko. Europos greitkelių laidoje kalbėjome su eurokomisaru Virginijumi Sinkevičiumi. Europos greitkelių. Laida Europos greitkelių pristato Europos komisija.